Labadiena, pradedame antradienio lapkričio 10-osios naujienas per 5 TV. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė po susitikimo su kalėjimų departamento direktorė Živile Mikėnaitė ir policijos generaliniu komisaru Linu Pernavu paskelbė netrukus Seimui pateiksianti pataisas, kurios turėtų užtikrinti griežtesnės nuteistųjų probacijos sąlygas. Susitikime su pareigūnais šalies vadovė aptarė, kokių priemonių reikia imtis, kad probacijos sistema veiktų efektyviai ir kaip užtikrinti veiksmingą socialinę nuteistųjų reabilitaciją. Pasak šalies vadovės, kai kurie nuteistieji atsidūrę laisvėje visgi nesugeba jos vertinti, nevykdo teismo duotų įpareigojimų, jie vaikšto tarp kitų žmonių kaip tiksinčios bombos. Ir todėl prezidentės įsitikinimu būtina griežtinti probacijos sąlygas, kad pareigūnai nelauktų, kol įvyks nauja nelaimė, o tikrai turėtų realius įrankius, kaip apsaugoti visuomenę nuo tokių grėsmę keliančių asmenų. Prezidentė siūlomos probacijos įstatymo pataiso siūlo, kad jeigu probacijos sąlygomis laisvėje esantis asmuo nevykdo teismo jam priskirtų įpareigojimų, probacijos pareigūnai turėtų per 24 valandas kreiptis į teismą dėl teismo sprendimo nevykdymo pagal nuosprendį. Tuo metu teismas tokį kreipimąsi turėtų išnagrinėti per 3 darbo dienas. Minėtos pataisos pateiktos po Dalios Grybauskaitės apsilankimo Kražiuose, kur 4 žmonių nužudimų įtariamas asmuo buvo probacijos tarnybos priežiūroje. Primename, kad probacijos įstatymas priimtas prieš 3 metus numato nuolatinę priežiūrą ir stebėseną tų asmenų, kuriems bausmės vykdymas yra atidėtas arba kurie yra lygtinai paleisti iš pataisos namų. Probuojamųjų priežiūrą vykdo probacijos tarnybos, pavaldžios kalėjimų departamentui. Tarnybų priežiūroje šiuo metu yra 8738 asmenys. Siekiant sumažinti kamščius sankryžose ir A juostose, 5 judriausiose miesto gatvėse pradėjo budėti policininkai. Apie naują pastangą išmokyti nedrausmingus vairuotojus laikytis kelių eismo taisyklių, savo socialinėje paskyroje paskelbė Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Mero patarėjo Aleksandro Zubrekovo teigimu, pareigūnai budės Ukmergės, Narbuto ir Kalvarijų gatvėse, bei Konstitucijos ir Savanorių prospektuose. Praėjusią savaitę eismo valdymo centre vykusiame susitikime su Remigijumi Šimašiumi, susisiekimo paslaugų vadovė Modesta Gusarovienė teigia, kad policininkams stebint A juostas ženkliai pagerėja viso eismo pralaidumas. Jos teigimu, kuomet automobiliai tolygiai juda savo juostomis ir nebando lenkti, bei užlysti prieš kitus eismo dalyvius, spūsčių susidaro mažiau. Nuo susisiekimo ministerija primena, kad nuo rytojaus visų lengvųjų automobilių vairuotojai privalo važinėti su žieminėmis arba universaliomis padangomis. Šiandien yra paskutinė diena, kuomet vairuotojai privalo pasikeisti vasarines padangas. Pasak ministerijos saugaus eismo skyriaus vedėjo Vidmanto Pumpučio, žiemą su vasarinėmis padangomis važinėjantiems vairuotojams bus taikomos griežtos sankcijos. Su žieminėmis arba universaliomis padangomis vairuotojai privalo važinėti iki balandžio 1 dienos. Primename, jog prieš mėnesį Valstybinė saugaus eismo komisija svarstė siūlymą, kad žieminės padangos būtų privalomos tik žiemos mėnesiais, o lapkritį ir kovą vairuotojai atsižvelgdami į oro sąlygas, patys spręstų, reikia pasikeisti padangas ar ne. Visgi toks siūlymas šį sezoną nebuvo priimtas, siekiant nebloginti saugumo keliuose. Nuo rytoj šalyje Lietuvos automobilių direkcijos prie susisiekimo ministerijos iniciatyva skelbiama atšvaitų diena. Primename, kad kiekvienas žmogus, kuris išeina į kelią tamsoje, privalo užsisekti ar užsidėti šviesą atspindinčią priemonę atšvaitą, nešti žibintą arba vilkėti liemenę su šviesą atspindinčiomis juostomis. Rytoj visoje šalyje bus neatlygintinai dalyjami atšvaitai. Tikslų laiką ir vietas, kur vyks akcija, sužinoti galite Lietuvos automobilių kelių direkcijos prie susisiekimo ministerijos puslapyje. Naujausi Eurobarometro apklausos duomenys atskleidžia, jog absoliuti dauguma lietuvių, net 92% teigiamai vertina ES projektų poveikį šalies regionų augimui. Tautiečiai taip pat pozityviai reagia ES ateitį, palaiko eurą ir vis labiau jaučiasi Europos dalyje. Vertindami bendrijos ateitį pozityviai, ją regi 74% lietuvių. Lietuva yra optimistų penketuke. Be to, lietuviai vis labiau jaučiasi europiečiais. Per metus tai besijaučiančių tautiečių padaugėjo
10%. Ir šiandien šis skaičius siekia 78%. Tyrimas taip pat atskleidė, kad europiečiai ir toliau galvoja, kad didžiausias ES privalumas yra laisvas judėjimas tarp šalių, prekių, paslaugų žmonių. Su tuo sutinka ir dauguma apklaustų lietuvių. Kalbant apie šiais metais mūsų šalyje įvestą eurą, juo patenkinti daugiau kaip pusė mūsų šalies gyventojų. Iš viso bendra ES valiuta patenkinta 21 valstybė iš 28, o sąrašo priekyje Estija, Slovakija ir Liuksemburgas. Prasčiausiai eurą vertina britai ir čekai. Galerijoje 555 tapytoja portretistė Grytė Pintukaitė, ką tik grįžusi iš Pekino tarptautinės meno bienalės, atidarė 30-ąją portretinių kompozicijų parodą Gyvenimo spalvos ir atsakymai. Joje keliasdešimt portretų sukurtų pastaraisiais metais, kuriuose niekam nežinomi ypatingi veidai bei garsų žmonės. Parodoje eksponuojamas ir režisierės Galinos Dauguvietytės portretas, kurį spėjo nutapyti dar šiemet. Dauguma herojų autoriai įkvėpusių sukurti paveikslų pasaulius ir patys dalyvavo parodos atidaryme. Kūrėja tiki, kad žmogus yra Dievo atvaizdas ir paveikslas, kad jo vidinė sandara arba teigiamų kokybių visuma nėra atsitiktinė elementų kombinacija. Grytės Pintukaitės kūriniuose nuolat keliamas meilės klausimas, mat pati autoriai įsitikinusi, jog meilė yra amžina, jei į ją žvelgsime atsitraukę nuo žmogiškosios prigimties. Paroda veiks iki gruodžio 7 dienos. Po to, kai pirmadienį Tel Avivo Maccabi dėl prastų rezultatų atleido Gajų Gudesą, perimti Izraelio klubo vairą pasiūlė buvusią Maccabi žaidėjui Šarūnui Jasikevičiui. Tokią informaciją paskelbė Izraelio spauda. Visgi, kaip skelbiama, lietuvis atmetė savo buvusios komandos pasiūlymą dirbti vyriausiųjų trenerių ir į šį postą parekomendavo Joną Kazlauską. Kauno Žalgirio komandos vyriausiojo trenerio Gintaro Krapiko asistentu dirbantis Šarūnas Jasikevičius Maccabi marškinėlius vilkėjo 2003-2005 ir du kartus tapo Eurolygos čempionu, laimėjo dvejas Izraelio pirmenybes ir dvi šalies taures. Pasaulinė antidopingo agentūra Ženevoje, Šveicarijoje paskelbė savo išvadas dėl galimos korupcijos ir dopingo vartojimo lengvosios atletikos varžybose. Nepriklausoma komisija paviešino 335 puslapius tyrimo medžiagos ir rekomendavo Tarptautiniai lengvosios atletikos federacijai suspenduoti nuo varžybų visus Rusijos atstovus, nes šioje šalyje dopingo vartojimo kultūra yra įsišaknijusi labai giliai. Įtariamas net vyriausybės įsikišimas. Rusai šiuos kaltinimus atmeta, vadina tai sąmokslu. 5 sportininkus ir 5 trenerius siūloma suspenduoti visam laikui, o Rusijos lengvosios atletikos federacijos atstovams neleisti dalyvauti Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse. Rytoj šalyje kritulių bus mažiau, naktį ryte vyraus nepastovus debesuotumas, laikysis apie 8 laipsnių šilumos. Dieną dangus bus apniukęs, tačiau termometrų stulpelis kils iki 12 laipsnių aukščiau nulio. Dieną daug kur gali nesmarkiai palynoti, vyraus gūsingas vėjas, o nuo ketvirtadienio temperatūra nežymiai leisis žemyn. Tiek naujienų šį antradienį, gražaus vakaro ir iki susitikimo rytoj.